Deja, kaip ir eilinį kartą, aš ir mano durna galva nesugebėjo sutvarkyti nustatymų, todėl šį video atsiprašau, bet Airidas nesigirdės. Bet linksmo žiūrėjimo. Ne, tai aš dušė, tiek žinai, tai nesvarbu. Šišikų. Va, normaliai. Kur tu ten užsikasęs? Sako, ne, normaliai. Tai gerai. Išeinu iš toleto ir pradedam. Sveiki visi su visi LCGraft komandas, mane vidarė Mr. Airis ir šiandieną filmuojame kažką naujo. Ogi ką? Alio. Tai gerai, aš ir nežinau, tai galim pradėti. Tai va, turim knygą, kurioje parašyta, kad šia per barjeras. Gerai, parašyta, kad čia yra adventure mapas ir puzzle mapas, dviem žaidėjom, ne? Taip va, paskaityk čia kažkokį tai starą, baram, ai, nereikia čia nieko skaityti, aš esu įstikinęs, kad mes viską žinosim. Dai, lagidariu. Nu, dai. Vienas, du, pradinam. Opa. O, o, varam, varam, atei, atei, atei. O, gerai. Ką mes čia turim? Čia naktys kažkas dabar, o, o, temsta, jei seniai temsta. Ne, ne, tai ne dabar dar. Ar dabar? Nu, gerai, tai aš tai einu dar patūsinsiu, atei. Na, gerai, varau. Gerai, yra. MCM team, čia turėtų būti MC Craft team prezenca. Gerai, room 1. Čia nėra, čia sėdėjo, čia kažkas. Gerai, let's go, gerai varom. Room 1, važiuojam. Ir first task. Ok. What are you doing here? How, what are you doing here? Ką tu darai čia? Tu negali čia būti? Ne, aš galiu čia būti, tik aš. Kaip jūs prast? Čia nesame. Gerai, tai. Tai tu eik per vieną duris, aš eis per kitas duris. Davai, nu, davai. O, man tai ne. House of my... Oi, tu sau. Kai, ką darys? Nu, tai davai, bandom. House of the Miller family. Čestė, nieko nėra, kaip čia suprast. Gerai, čestose gal ir neturim būt. Jė, kažka... Nu, bet tai man duris neatsidaroma, reikia čestą, patikrink savo čestą. Jojo, bet kodėl pas mane čestį nieko nėra. Kas? Pas mane nieko nėra, pas mane... Duok. Tai blamba, iš kur man... Tai kur man... Kaip man durys... Man reikia. Mhm. Nu tai va, man reikia kažko tokio, kad aš galėčiau atidaryti tas duris. Kaip man jas atidaryti? Tai jo, jo. Bet kaip man jas atidaryti? Tai va, grįžom po ilgą laiką ir supratom, ką dabar reikia daryti. Aš galvau, kad čia čestė kažkas turi būti, bet pasirodo, kad ne. Tai gerai. Kiek ir suprantame, čia reikės galvot. Ką daryt, tai... Ką, Airi, varyk, paimsi, ką reikia, nes ten, kiek matau, čestas yra. Tai, tikiuosi, nuvarysi ant greito, nes... Tai, ką tu darai, kad dėl taip greito rai? Išlėt, neskubėk, nu tai matau, jo. Gerai. Varai. Aš pažiūrėsiu, varai. O, pagaliau. Taip ilgai laukiu. Nu, dabar paėmė. Ką ten radai? Pažiūrė. Dai jums an. Jų, pažiūrė, kas vyksta. Nu, ne. Keitaliojas.
Nebent jeigu bus kas. Suk. Nu. Nebent gali būti protingu ir plaukti per vandenį. O, protinguolis. Čia yra smartiness level 99. Jei, dai greitai neš daiktus. Angreito. Sveiki. Šiaip man tai nereikia atneš daiktų. Pas tai crafting table. Aš tik pajakavau, padaryk redstone torčių. Nu tai taip. Ir viską daug man. Ar ten irgi reikia tau vieno? Tai pasilik vieną ir daug man du. Su redstone torčiu. Padės redstone torčiu ir atsidarys. Kur tu nušokai? Škiniais. Gerai. Okei. Okay. Ant žemės padės ir viso. Aš pamatysiu nusikirstą redstone torčią gal kaip nors. Negalima. Gerai, nesvarbu. Tada, ką mes čia turim? Turim kaktusų. Jo, nes čia dėl tų redstone'ų. Pereisi. Gal kaip nors. Pabandyk. Aš pamatysiu nuėti iki durų. Ant kompo. Tai jo, aš radau stiką ir redstone'o ir gold nuggetą. Gerai, ką mes čia turim? Furnace'ą. Ir reikia, ai galiu, ne. Jo, gal kaip nors. Stenk. Tai... Optifinance ir šitą reikia. Tai išsijungiu viską. Animation viską. Na jau. Reikėjo apperskiais pusėm. Jo. Pagamink. Skeisim pusėm bus čikipik. Aš tai negalėjau sugriauti. Tai jo, tai va. Bet tai reikės to vieno. Prant, nebent... Ai, ne, gerai, duok. Tai duok man viską. Nu, tai bet tai kas iš to tu atidarys tas duris ir mes nebegalėsim daugiau. Nebent galima greit padaryt magišką triuką. Puft! O, geras, čia buvo magiškas triukas. Gerai, galiu varyt, aš dabar bandysiu. Blėt. Gerai, toj, čia ramiai, čia viskas be panikos. Nepanikojam. Nu tai atsidarys kažkaip. Eik, tu savo, čia iš tikrųjų sunku. Ne tai kad laikina, bet sunku. Gerai, toj aš perisiu vis tiek. Man parkūras prieš idės, tai... Oi, blė. Gerai, reikia sužinoti šitą sistemą. Jeigu jūs keičiasi taip, tai reikia šokti ten. Atstoj čia. Ai, nu čia jūs visi skirtingai. Ai, gerai, žinau. Taip. Jo. Ir jūsų fan mapus galima žaisti toj filmuotus ir tiesiog apskritai. Į Facebook'ą galite atsiųsti asmeninį žinutį iš karto. Bus lengviau. Komentariai neleis, nes neleis dabar YouTube'e. YouTube'e visai kitai tenais dabar savo nesąmonėm. Gerai, svarbiausia kaip pereit. Jeigu tiesiai varysiu. Gal kažką. Kaip pereit, pavyzdžiui, what the fuck. Čia tai parkour meister turi būti. Bet toj kažką gal sumastysiu. Taip. Bliamba. Nieko, toj, sekundą. Easy, lemon squeezy. Ja.
Ja. Kaip čia, what the flick? Kažkaip įmanoma, jo, vis tiek. Sunku. Nieko, to jaus. Ok. Gal kaip nors, dabar galvoju kaip. Eik tu savo, va, tai jau pusę perėjau, bet... Ne, savo, gal kažkas po vandeniu? Nu, nelabai. Nu. Man atrodo, žinau, kuris blokas niekada nesikeičia, tai man reikia iki to bloko dasigauti. Tas... Ten vienas yra blokas. Dabar žinau. Man čia viskas čiki. Man tai sikėjo reikia dasigauti. Kaip jo, sakant, bandysiu. Gal kaip nors. Pas laiką. Laišką. Blemba, jo. Ir dėl to nefilmos Minecraft paprastų serijų, nes net ne, dabar pakaukas vis tiek. Aš pakaukau, kad net neįdomu būtų filmuoti, o ką būtų labiausiai filmuoti įdomu, tai būtų filmuoti pakai. Bet kadangi va, pasai ribiški PC chuja, tai reikia laušti tokius mapus. Ir... Nu, viso. Seacrafter. Ne. Kid zino. Čia eina su. Su. Gadyca. Jo, pala, ne dar. Bet toj, gal kaip nors. Jie visi keičiasi. Nebent. Žinau. Spėgino čia ir šok tenais. Neišės. Ok, bandom toliau. Bandomybės kuras. Oba. Dabar. Ką dabar? Bandysiu kitaip. Ai, kito sau. Ai, kito. Iški per greitai kučius. Jo. Po ilgo bandymo, manoma dar. Nežinau, ar pavyks, nu, bet bandom. Vienas. Du. Trys. Du, vienas. Iš. O, ir sustojau. Ne. Gerai, nesvarbu. Varom toliau. Pamandysiu dar kartą, gal kaip nors. Vienas. Du, trys. O, pidėjo mano. Tu eik iki pat galo. Tu turi dar torčių. Kiek dar turės tau reikia praeiti iki... Tu turi pasižiūrėk... Ai, tu imk torčių, nes aš tau nepadavau. Vieną. Ir dar bendru du gal. Nežinau. Jo, dar vieną. Čia numečiau du. Asimk ir dabar reikia atidaryti visas duris. Ir čestus galiai yra. Let's go. Vienas, du, trys. Duš.
Opa, gerai, dabar man reikia užlipti ten. Jo. Kas ten čia? Gerai, tai tada. Ten, kur yra golden blokas. Durų tai neatsidarys, ant golden bloko reikia dėti. Ir kam du leveriai, tai vadinas, man vienas reikalingas. Think with your head, you stupid. Oh my god. Nes pas mane irgi yra geltonas blokas. Atgal ateini. Oh my god, man reikia grįžti atgal. Gerai, nesvarbu, provokiu. Na, išmėsim man leverį. O aš greit nuvarysiu, easy peasy. Vat su leveriu man bus lengviau. Šiandien leveris iškart žinau, kad pavyks. Jo. Va, su leveriu rankoje bus iš karto tikėjimas yra. Blet. Tai toj. Opa. Reikia palaukti šito. Dabar viens. 2, 3. Lalalalalalala. Opa, gerai. Stojam. Gerai, tada. Reikia būt quick ass. Dabar jeigu tas atsiranda. Atsiranda tas. Ir užšokant šito. Ir iš karto lauk čia. O! Gerai, jau žinau. Gerai, žinau. Dabar žinau. As be smart, you know. Na. Ai, tu na. Jau iš karto. Vienas. Du. Pala, dar ne. Reikia pasiruošti. Skop. Tris. Opa, gerai. Tai šitie du. Opa.